Geriau žurnalistai rinkti. Ar tai nelaikinam, ar tai kiemą savo atskirti? Tai paliek kakoti, kurai. O ką, toks oras geras. Diena graži ir svarbi ir simboliška. Ji šiemet skirta apsivalymui ne tik tai parkuose, bet pirmiausia ir miestuose, visiškai prie pat savęs. O tai tikrai badimas pirštų kiekvienam iš mūsų. Galima tai daryti kasdien, tam nereikia specialių dienų. Tiesiog apsivalyti, matyti šiukšlės, o svarbiausia jų nemėtyti. Ir turiu galvoje ir simbolinės šiukšlės, ne tik tikrasias. Visame kame labai verta ir ne tik vieną kartą per metus, bet kasdien apsivalyti. Gerai, kad neblogiau. Vis tik norėčiau, kad žmonės suprastų, kad tai jų šalis, jų gyvenamoji vieta, jie patys. Praktiškai aplinka priklauso nuo mūsų pačių, kiek mes patys švarūs. Nemanyčiau, kad prievartą galima ką nors padaryti. Iš tiesų, tas, kas teršia nusikalstama, tai yra statybinės medžiagas, įmonės išmeta ir taip toliau, tai bauduoti būtina, bet tai yra numatyta. Bet žmonės visi kviešiau tiesiog gerbti save pačius, nes tokia aplinka, kokią patys susikuriam, priklauso tik nuo mūsų pačių. Opa. Ir fotelį ir mane ištisi. Dedam surinkti. Dedam. O. Pilietiškumo, savanoriškumo veiksmai taip pat yra ir demokratinės valstybės bruožai. Visos šalis turi savanoriškumo tokį judėjimą ir šie metai Europoje yra paskelbti būtent savanorių metais. Vakar matėme ir Švedijos karalienę kaip savanorę, dirbančią įvairiuose fonduose, kurie atvažiavo padėti žmonėms ir Lietuvos, ir Latvijos, ir Estijos, nes tas fondas dirba trim valstybėm. Taigi mes matome, kad net karaliai užsiima savanorišką ir labdaringą veiklą. Taigi bent jau apie save apsivalyti savo aplinką, tai čia net nepavadinčiau savanoriškumu, tai yra mūsų kiekvieno tiesiog pilietiškumo pareiga. Čia mūsų tokia simbolinė labai vieta. Ale, bet ten ir kaip.